Visi žinome, kokie šilti ir natūralūs yra vilnoniai drabužiai. Jie yra gan populiarūs mūsų šaltame krašte, tačiau vilnoniai patalynė vis dar egzotika. Todėl dabar ir pakalbėsime apie vilnoniais patalynės įtaką mūsų kokybiškam miegui. Savo unikalių savybių dėka patalinė iš Vilnos turėtų tapti įprasta ir mėgiama kiekvienose namuose, juk joje net nesikaupia namų dulkių erkės, kurios gali sukelti įvairių neigiamų alergijų. Vilnonės patalinės oro pralaidumas yra 86%, todėl ir vasarą ir žiemą palaikoma vienoda kūno temperatūra. Žmogus miegodamas natūraliai prakaituoja. O vilnonė patalinė geriau nei tradicinė sugeria prakaitą ir jį išgarina, todėl žmogaus kūnas visada yra komfortiškoje aplinkoje. Vilna pasižymi savybę palaikyti vienodą kūno temperatūrą, tokią pat, kokią turi mūsų organizmas. Kai gulame po vilnonę anklodę, iš karto pajuntame šilumą. Įprasti patalai mūsų nešildo. Pirmiausia, mūsų kūnas ją sušildo ir tik paskui sušylame mes. Vilna šildo mus, o mes šildome ją. Iš viso pasaulyje yra 13 vilnos rūšių. Nustatyta, kad mūsų klimatinėmis sąlygomis augintų avių vilna yra maždaug 6-7 klasės. Tuo tarpu Kašmyro ožkų vilna pačios aukščiausios 13 klasės. Kalbant apie vilnos rūšis, visos jos pasižymi tomis pačiomis gydomosiomis savybėmis. Taip pat sveika miegoti tiek po europietiško ėriukų ar australietiško ėriukų Kašmyro ožkos vilnos patalynė. Tačiau liečiančias vilnos patalynės skirtumą pajusite. Žmonės miegantys po Kašmyro vilnos anklode sako, kad nieko mielesnio miegui gamta nesukūrė. Ėriukų vilna labai paprasta gauti. Imame kirpimų mašinėlę ir turime daug vilnos. O Kašmyro ožkos ar kupranugario vilna šukuojama tik tai kartą metuose. Kašmyro ožkos vieną kartą metuose keičia plauką. Tuo metu joms užauga vilnos pūkas, kuris ir yra šukuojamas. Iš vienos Kašmyro ožkos galima prišukuoti tik 400 gramų pūko. Įsivaizduokite, kiek šios vilnos reikia prišukuoti, kad pagaminti dvigulę antklodę. Vilna pasižymi dideliu kiekiu natūralaus riebalo, vadinamojo lanolino, kuris apsaugo kiekvieną vilnos plaukelį nuo nešvarumų. Moteris tikrai žino, kad lanolinas įeina į kiekvieno veido kremo sudėtį. Užsiklojus merino vilnos anklodę, jūs sušildote lanoliną, kuris miego metu drėkina ir ramina jūsų odą. Taip pat dėl gausaus kiekio lanolino, merino vilna pasižymi puikiomis temperatūros reguliavimo, gydomosiomis bei antibakterinėmis savybėmis. Kupranugario vilna sušildys mus kai šalta ir neleis sukaisti kai karšta. Neverta stebėtis, juk kupranugario storas kailis saugo į dieną nuo karštos Saharos saulės, o naktį nuo šalčių. Kupranugario vilnos produktai yra natūralių atspalvių, todėl puikiai tiks bet kuriame interjere. Taip pat flokati parduotuvėse jūs galite rasti ir vaikiškų prekių. Žaismingos vilnonės anklodėlis ar šiltas vilnonės miegmaišis padės jūsų vaikučiui ištverti šaltą žiemą. Taip pat čia yra daug sveikų, šiltų, malonių smulkmenų. Vilnonių šlepečių kojams sušilti, gydomųjų juostų, pašildyti skaudančiai nugarai ar sanariams, kelioninių pagalvėlių. Vilna turi savybę palaikyti malonę šilumą. Kai karšta, plaukeliai pasišiaušia ir praleidžia orą, o kai šalta, sugula ir šildo. Tai padeda išvengti reumato, sanarių ar stuburo skausmų, inkstų ligų. Vilna nesukelia alergijos, pagerina kraujotaką, apsaugo nuo širdies ligų. Tyrimais įrodyta, kad ši patalinė teigiamai veikia ir psichinę sveikatą.
Žmogus pabunda žvalesnis, pailsėjęs, o natūralios Vilnos mikromasažas veikia raminamai, gerina ląstelių aprūpinimą krauju. Kaip yra Vilna prižiūrima? Vilna prižiūrėti tikrai nesudėtinga. Dėl cheminių jos savybių vilna greitai išsivalo. Užtenka ją išveidinti ir išnyks prakaito ar kitoks kvapas. Skalbiant, vilnos nereikia trinti. Ja galima skalbti rankomis arba skalbimo mašinoje jai telpa. Būtinai reikia naudoti tik tai skystą skalbiklį ir skirtą skalbti vilnos produktams. Vilna nesielektrina ir nerenka dulkių. Visi Vilnos gaminiai gali būti nuostabi, elegantiška ir svarbiausia – itin sveika kalėdų dovana artimiesiam žmonėms. Sveikų ir šiltų kalėdų jums linki Flokatė.